Sveiki visi. Žodžiu, situacija labai paprasta. Skambina man kaimynas, sako, turiu peilį, bet jis, nepjauna. Ar gali padaryti, kad jis pjautų? Gavo dovanų. Ir tai yra peilis, kurį mes matome reklamose dažnai. Ir kodėl jis nepjauna? Jis nepjauna dėl to, kad jo užgalandimas yra labai storas tiek pjaunamojoje, tiek pats peilis yra storas. Ir įgaubtas užgalandimas lemia tai, kad jis ploną produktą perpjauna lengvai, bet jeigu tai yra aukštesnis produktas, pavyzdžiui, obuolys arba morka, jis jį tiesiog perlaužia vietoj to, kad perpjautų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad šitas peilis būtų labai puikus pagalbininkas, jeigu mes pjaustytumėm filė, jeigu mes dirbtumėm su mėsos nukaulinimu skerdienoje ir panašiai. Bet jeigu mes norime, kad tai būtų universalus peilis virtuvėje arba lauko virtuvėje, nes jis ateina su dėkliuku, tai tokiu atveju reiktų jau šiek tiek kitokio peilio. Tam, kad šitas peilis taptų funkcionalesnis, ką reikia padaryti, tai visų pirma reikia suploninti visą geležtę. Lygiai taip pat tą geležtę suploninus, ją reikia suformuoti atitinkamai, tai yra idealiausia padaryti konveks tipo arba išgaubtą nuolydį, tai padės produktams atlipti, o ne prisitraukti. Čia jau pradėta, bet bus dar pabaigta formuoti rankeną. Rankena yra tiesiog per stora, tam, kad ją galėtum patogiai laikyti. Skylė yra nereikalingas atributas, bet kažkam jie atrodo patogi pirštą perkišus. Taigi, kaip maždaug atrodys nuolydžiai iš abiejų pusių, jau yra pradėta daryti šičia. Tai yra nuolydis, kuris yra išgaubtas, ko pasekoje produktas pjaunamas ir tuomet jis kaip ir turi erdvės neprilipti prie peilio, o atlipti ir atšokti. Modifikuotas peilis, kaip minėjau, bus per geležtę, per rankenos pakeitimą, bus užapvalinta pentis viršus peilio ir būtent šitas kulnas tam, kad patogiai laikant galėtum nepjauti savo pirštų būtent šitais aštriais kampais. Na ir kažkiek bus užapvalinta šita skylė, kad irgi tiems, kas nori prakišti pirštą, būtų patogiau. Tai toks projektas.